Така е, де. По две валанду, да се малуш мона. Kad noriu tapti jo žmona, supratau, galbūt praėjus metam nuo mūsų draugystės. Visko, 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 ko pasaulyje yra tik geriausia, gražiausia, bet po truputį. Moteris, tai nereiškia, kad reikia sustot, rūpintis ją, mylėt, globot, stebint. Kai laimė lydės, ar vargas suspaus? Su Indre susipažinau, būdamas penktoj klasėj. Jau tuo metu kažkas mano širdies kirbėjo. Praėjus nepilnai 5 metam nusprendžiau, kad reikia žengti didelį žingsnį mūsų pokyčiuos. Per Valentino dieną suplanavau kelionę į Paryžių. Tomas man pasipiršo praėjus 4 metam po mūsų draugystės. Tai vyko labai gražioj, fantastiškoj vietoj. Kad netikėtai kažkas pakirtų per kelienus ir teko priklupti. Tomas yra labai šiltas, geras, mylintis vyras. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Norėkit atsakingai, mylėkit stipriai, gyvenkit gražiai. Su Indre norėčiau praleisti visą gyvenimą, nes jaučiu, kad tai yra mano žmogus. Mano meilės ir ištikimybės tau ženklas. Vardant Dievo Tėvų ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Labai tave myliu, tu esi pats brangiausias man žmogus. Mane žavi Tomo savybės, kurios pasireiškia meilumu, kantrumu, nuolaidumu. Santykiai stiprus tiek, kiek esat pasiryžę vienas kitam nusileisti, vienas kitą toleruoti. Pasakiško gyvenimo kartu ir mylėkit vienas kitą. Būdamas Indre, išmokau nusileisti. Meilės ir ištikinybės. Tau žen.
kad iš mūsų bus nuostabi šeima. Tikiuosi, turėsim gražių vaikų. Super good.